Lietuvos nacionalinės krepšinio rinktinės vyrų su Turkijoje vykusime pasaulio čempionate iškovotais bronzos medaliais pasveikino šalies vadovė Dalia Grybauskaitė. Prezidentė istorinę pergalę iškovojusius krepšininkus apdovanojo padėkos raštais ir pažadėjo, jog spalio pirmąją pastarieji bus pagerbti valstybiniais apdovanojimais. Jūsų dėka visa Lietuva buvo pasaulio dėmesio centre. Jūs buvote tie žmonės, kurie sugebėjote bent laikinai suvienyti išsibarsčiusią valstybę. Jauni kupini noro garsinti valstybę ir už ją kovoti. Esate ir būsite įkvepiantis ir sektinas pavyzdys ne tik jaunai kartai, bet ir mums visiems. Sveikindama krepšininkus kalbėjo prezidentė. Lietuvos rinktinės kapitonas prezidentai Daliai Grybauskaitei įteikė kamuolį su visų krepšininkų parašais. Iš prezidentūros rinktinė išskubėjo vyriausybė, kuriuos priėmė ministras pirmininkas Andrius Kubilius. Planetos pirmenybių prizininkams premjeras įteikė 180 tūkstančių litų čekį. Lietuvos rinktinės krepšininkams ir treneriams taip pat įteikti kūno kultūros ir sporto departamento medaliai už sporto pergalės bei vardiniai laikrodžiai. Premjeras nacionalinės vyrų krepšinio komandos vyriausiajam treneriui Kęstučiui Kemzūrai padovanojo savo knygą, kodėl krepšinis Lietuvoje gražesnis už politiką. Lietuvos rinktinės kapitonas Robertas Javtokas premjerui padovanojo krepšinio kamuolį nacionalinės komandos žaidėjų parašais. Žiūrėjome į medalius, ar pas mus ne auksas, nes toks vaizdas, kad tikrai išlošę būtume visą pasaulio čempionatą ir grįžę, bet nebuvo, kad labai stebėtumėmės vien dėl to, kad žinom, kokia lietuvių tauta ir kaip jie švenčia pergalės krepšinį ir yra buvo, kai ketvirtoje vietoje grįžtam, sutinka panašiai, taip kad be galo buvo malonu, džiugu, stebėjomės, kad tiek žmonių susirinko mus pasitikti ir, aišku, įspūdžiai. Sportas yra toks dalykas, kada tu laimi, tu turi džiaugtis, bet šiandien galbūt gali tave vadinti geriausiu, rytoj gali viskas apsivirsti aukštyn kojom. Jeigu yra ne per daugiausia, bet reikės nuvažiavus į klubą, vėl reikės atgauti jėgas, vėl fizinis pasiruošimas bus, taip kad bus kada atgauti. Visą sezoną, kaip Linas sakė, visą sezoną turėsim pasilsėti. Lietuva netokia šalis, manau, kaip Turkija ar kažkas tokio. Ir nemanau, kad čia nors vienas krepšininkas atvažiuoja, tikėdamasis, kad gaus didelę premiją ir ten dienpinigių ar kažko. Tai, žinot, aišku, mes žinom, kiek kiti gauna, kas kaip būna, bet tikrai nei vieno tikrai garantuoju krepšininko nėra, kuris sakytų, mažai gaunam ar per mažai kažkas. Nebūtų iš viso, nemanau, kad būtų kitokie rezultatai ir kad žaidėjai nevažiuotų rinktinę. Antradienį paskutinė Lietuvos rinktinės stotelė buvo Lietuvos Respublikos Seimas, o jau nuo rytojus rinktinės vyrai išsiskirstys po sezonui besiruošiančius klubus. Gediminas Žigelis, Vytautas Juknys, Viktoras Radaivas, Sport 1 Žinios Plius, Vilnius.